Labas rytas, gerbiamieji. Kaip nuotaikėlė šiandien pas jūs? Aš šiandien turiu naują darbo užduotį. Gan neįprasta, nes įprastai važiuoju su šaldytuvu, kaip jau žinot. Būna išimčių, kad pasitaiko tentas, o šiandien gavau platformą. Kabinsimės platformą, važiuosim, jeigu neklystu, jei gerai supratau, krausimės Pastolius. Tai važiuosim į vieną kaimą, pasimsim Pastolius ir vešim kažkur į kitą kaimą. Tai šiandien užduotis tokia, kad migruosim tarp kaimų. Tai nieko nebelaukiam, nebedelsiam, dedam kortą, pildom dokumentus ir judam. Kaip su kuru reikalai? Su kuru reikalai prastai. Teks važiuoti į kolonėlę, prisipilti kurą, prisipilti atblių. Nes kolega dirba naktį su mašina, tai paliko sausą. Oi, na bet ar taip, į kolonėlę važiuosim kavos, nes be kavos nei dienos, kaip ir minėjau. Tai prie to pačią prispilsim ir kurą. Tak, susivesim laiką, kada vakar baigėm, kada pradėjom. Taks. Nu ką, laiką susivedėm, važiuojam ieškot priekabos. Priekaba toli neturėtų būti, turėtų būti už pastato kitoj pusėj. Su platforma yra tekę dirbti, bet jau gan senai. Tai tikiuosi, kad viskas bus normaliai. Viskas bus gerai. Nebus jokių niuansų. Svarbiausia, kad būtų su kuo tvirtinti krovinį, kad būtų pakankamai diržų. Nes nuo platformos ten nėra nei bortų, nei kažkokių sienų, kad gali lengvai išbarstyti krovinį. Tai kad to nebūtų, reikia susitikrinti būtinai diržus, kiek jų yra. Ir jeigu trūks užvažiuoti į ofisą, pasimti papildomų, mūsų priekabos, kur manoji bus šita paskutinė. Atrodo ne stebuklas, tokia biški paneišiuota, gyvenimą mačius, bet svarbu ant kupros krovinę nešti nereikia ir gerai. Nu, priekaba užkabinta, keliaujam laidų kabinti. Na va, mūsų priekabėlį paruošta. Einam, užsidėsim laidus. Susikabinkim laidus
Taip. Šviesų laidas. Šviesų laidas čia. ABS laidas. Taip. ABS laidas. Čia. Ir oras. Oras. Čia. O. Gerai. Čia užsikabina gerai. Pažiūrėkim, kokia situacija su diržais. O su diržais situacija nekokia. Kazlo begalvė armija. Sumetė, belia kaip, sumesta. Kam reikės, susitvarkys. Tai nejaugi yra sunku paimti krovinę atrišai, sutvarkiai. Viską sudėjai į vietas, kaip priklauso, gražiai. Nereiks nei pačiam markti kitą kartą, nei kitam tuo labiau. Nu, bet čia jau norvegų stilius. Jie begalviai. Nu, taip nori, taip sakyk. Protų daug nepasižymi. Man gerai. O kaip kitam bus, nelabai yra aktualu. Na va, vieną diržą tiksliai žinau, ką turim. Grandinių matau yra, sagčių yra, tai turėtų kitoj pusėje būti ir diržų. Jei koks begalvis nebus išmėtas. Nes kokią tvarką čia matot patys. Kaip ten sakoma, pasaulyje yra tik du beribiai dalykai, tai visata ir žmonių bukumas. Ja? Čia neįsivaizduoju. Ai. Gerai. Ką, einam pažiūrėti kitą dėžę, kas ten mūsų laukia. Na, čia sakykim gerai. Diržai sudėlioti. Gerai, ką, kuriam ir važiuojam.
kur buvus, kur nebuvus, baigiam atvykti. Nebe kažkas beliko. 900 metrų ir turėtumėm būti vietoj. Pamatysim, ką krausimės. Man pačiam netgi įdomu jau. Jo, čia mūsų nusukimas turėtų būti. Taks. Toks biškiai gyvenamąją zoną panašu. Ai, nors ten matos kranas kažkoks. Tai aš taip įsivaizduoju, ten bus prie krano kažkur. Ai, yra kompanija kažkokia. Čia viskas normaliai. Viskas normaliai. Jo, yra ir va. Romarheim. Tai kaip ir čia, viskas okei. Viskas okei, viską suradom. Dabar tik tais klausimas, kur čia bus mano pakrovimas. Pakrovimas. Turėtų būti čia gal kažkur. Aš spėčiau. O gal ir ne. Gal čia jau kita teritorija. Nieks neaišku visiškai. Man atrodo, kad apsisukę mes ir einam į firmą, į ofisą pasiklausti. Bus kur kas paprasčiau, negu kad čia ieškoti tuo, ko nesam pametę. Jo, kažkur čia atvažiavom, čia turim krautis. O ką krautis? Reikia įtaiškintis. Nu ką, gerbėmieji, pasikrovėm. Einam apžiūrėti, kaip atrodo. O, atrodo,
taip. Sukrovė. Diržai įtvirtinti. Viskas okei. Okei. Čia biškiuką blemba paliko tarpą, tai nes neturėjo ką įdėti. Nėra labai gerai, bet atrodo prisiveržia normaliai. Ir ant pačio galo irgi gan žemas krovinys. Va, tai. Vienu žodžiu, esmėj priekaba atrodo štai šitaip. Pakrauta ir paruošta važiuoti. Čia aukščiausiam taške turim aukštį 4,14 cm. Tai, manykim, tunelių nebus, kurie yra žemesni negu 4 metrai. Tai turėtų būti viskas okei. O dabar ką, einam. Kuriam automobilį ir pirmin, lekiam. Nu va, prilėkiam vieną tuneliuką. Blemba, kliūsim ar nekliūsim, kaip manot? Ne, nekliuvom, viskas okei. Viskas okei. Galim važiuoti toliau. Kur čia dabar, blemba, tokiom gatvėlėm? Iš priekio gal fūros jokios nebus. Na, aš dar čia nesu buvęs. Blemba. Šiaip malonu iš tikrųjų važiuoti tokiu keliu. Nėra kur skubėti, po lengva, neskubant. Nu va, lyg ir iš miesto išvažiuoju. Iš miestelio. Navigacija rodo dabar 13 km šituo keleliu. Ir reikės vinguriuoti man. Ir už 13 km atvyksim į savo paskirties vietą. Kaip ir okei viskas tada. Nu ką, liko kilometras. Ir atvyksim. Ten prieki matosi kranai kažkokie, tai aš taip įsivaizduoju, mes važiuojam ten. Nors ant adreso parašyta, ant išsikrovimo vietos, kad kažkokia žuvies industrija, bet pastolių į žuvyną nelabai manau, kad ten reikėtų jiem. Nebent žuvies fermą kažkokią stato ar kažką to. Tada taip. Priešingų atveju ne. Tai jau va, 200 metrų sukti dešinę, nu tai čia kitaip ir nebus. Kur tie kranai? Jo, čia kažkokie statybos kažkas vyksta. Atvažiuojam ir reikės eiti ieškoti, kas čia mus priims, kur čia krautis, kur išsikrauti. Nes kaip dažniausiai būna, niekas nieko nežino. Nei kam atvežė, nei kur atvežė, nei kas užsakė, nei kas turi iškrauti. Na, bet išsiaiškinsim, kaip bebūtų. Tik tiek, kad čia nelabai yra kur mums sustoti. Kad neuždaryt kelio. Čia gal į kraščiuką pasislinkim. Va. Ir galėsime eiti ieškoti žmonių.
kurie galbūt žino, ką atvežiau ir kur reikės išsikrauti. Nu ką, panašu atvažiavom. Kur mums reikia, tik tiek, kad reikia biškeblą pasistumti. Stumkim tą kulą ir bandysime ieškoti. Sakė, kraus su kronu. Tai aš taip įsivaizduoju, kad su kronu kol kraus biškėlį užtruks. Lamba čia gerai užlaužti reikėtų. Norint išsikrauti. Važiuojam iki kito įvažiavimo švietą. Įvažiavimo čia išvis net nėra. Ten bandyt murkdytis. Lemba kaip durnai, nu. Ir negyvas paskas nieko paklausimo. Jau kažkoks veikėjas ofise. Tai važiuok čia. Bandykim, ką žinau. Gal pavyks? Gal neišdaužysi čia nieko. Galo mašiną dar kaip? Kaip čia? Lemba, čia piemom turėsi važinėti. O aš visiškai nenoriu. Ne, nu aš jau pusę mašinos pievoj. Pro tą akmenį milimetrais praeina, nu ir ką toliau.
Toliau viskas. Jau turiu mestis. Automatiškai mašina važiuoja į pievą. Pievas, stulpas blemba iš kitos pusės ir viskas. Nežinau. Sorry, bet nemanau, kad man pavyks. Leidai važiuot priekiu. Saka, važiuok. Iki tol aiškina, kad reik būtinai galų. Galų, kitaip nieko nebus. Pabandžiau galų, nepavyko. Nu tai tada važiuok priekiu. Ką važiuok, tai važiuok. Važiuojam dar kartą. Dar buvęs kolega atėjo, čia pasirodo šalia gyveno, tai jis bandys dar eismą reguliuoti. Tik man čia nieko nėra ką reguliuoti. I will drive straight in front. Drive in? Yeah? Maybe easier also to back out this way and just go around the water. You come back with this, you see the tree in the middle of the road? Yeah. Yeah, if you go around the water, you come back there. Awesome. Then you are good? Okay. Thank you very much. Yeah, just seeing, I know how hard this is to do alone. So, if I can help, I like to help. So. Anyway, you have off today. Yeah, off all week. Nice seeing you. Okay. Have a nice day. Bye. Nu va, atvykom, sustojom, krovinys neišbyrėjo, viskas gerai, tai galim atsisekti ir pasiruošti krovimui. Gerai, kad lietus nelyja. Kai lietus nelyja, saulė šviečia, tai
gali darbuotis per tokį orą. Bet jeigu lietus lyja, blemba, visas šlapias. Užtat aš mieliau renkuosi šaldytuvą. Bent jau didžiąją laiko dalį praleidi po stogu. Sakti supuvusios, surūdijusios. Gyvenimą mačiusios. Na ir ką? O tos dar ir neatsegu. Dar geriau. Pastriga, na? Tai ar ne? Hi. Can we move forward the truck, please? You're saying like you need to move the truck from the forward, please? In front? Yeah. Till the end? Yeah. Okay. Thank you, sir. Ja, o ką su tą daryti? Pabandykim naują būdą. Gal pavyks. Nieko nebus. Pjausim žemėn. Imsim peilį ir pjausim žemėn. O ką kitaip? Nieko kitaip nepadarysi. Nevarkim. Net nebevarkim. Gerai, susidėkim sagtis. Gerai, einam, susiviniosim diržus ir prašė, kad pavažiuoti į priekį. Tas nėra gerai, kad be diržų važiuosiu, bet iš kitos pusės 20 metrų čia pavažiuoti reikia. Tai po lėtą neskubant
Bet irgi dirba chebra. Niekas nieko nežino, kaip visada. Vienas aiškina, suk, tu turi būtinai atbulai važiuoti. O ateina didysis viršininkas. Ha? Ja. Big Boss. Big Boss sako vieną, kranistas sako kitą. Per 10 žmonių, kol išsiaiškini su visais. Iškelių užtrunka laiko. Kiek jau tos bėdos, ir mes niekur neskubam. Hi. You make me a favor. You walk a little more front with the truck because I use this crane here. Okay. Yeah, sure, no problem. I just fixed my belts and I right there. Okay. Kranistas tikrai, kad ne norvegas, nes ir šneka normaliai, kai žmogus. Norvegai jie biški peza. Direktoriai. Vieną šneka, kitą daro. O patys retai žino, ko nori. Nu, ką dar porą strepų nusiimti. Ir bus viskas. Ir bus viskas, galėsime pavažiuoti priekį. Ir galėsim išsikrauti. Tiksliau galės mus iškrauti. Su kuo jūs dirbat, mėly žiūrovai? Parašykite komentarus. Būtų įdomu sužinoti jūsų nuomonę apie platformą. Arba su platforma, su šaldytuvu, su tentu. Ar iš vis ofise sėdit? Pasidalinkit komentaruose, ką veikiat. Pabendraukim. Liko tą vieną nupjauti, bet jį nupjausim vėliau. Dabar pavažiuokim biškelį į priekį. Pavažiuokim biškelį. Oi, blemba, aš vis pamirštu, ką aš su to šalmu. Pavažiuokim biškelį į priekį. Turėtų būti gerai. It's okay? Yes. Very good. Maybe you have a knife? Sorry, Knife. my knife is not very good. But maybe No, it's okay. very good. Thank you. Thank you. I can throw away. It's rubbish. You don't need it. No, it's broken. Doesn't matter. You can Okay. About the beef, I think it's okay. Yeah. But today, now, I see that maybe yes. But before I go lunch, I think you stay with me because you don't understand. Okay. Just tell me good and I'm go. Okay.
Hebra lėtai, bet užtikrintai dirba. Čia nelabai suprantu, jie ispanai ar čia kas, bet kalb tikrai ne norvegiškai tarpusavį. Na jo, kažkas į ispanų kalbą labai panašu. Ten man su forkliftu sukrovė vieną prie kito. Dabar jiem neina diržą pakišti. Ir varai žmogus. Jei nei taip, jei nei taip. Biškiuką reikėtų atitraukti. Nu vat, tie gal užkiš. Tiek betrūkst. Na, va, užlinda. Čia užkišo. Anoje pusėje irgi turėtų būti. Turėtų būti normaliai. Aha. Aš čia taip įsivaizdavau, kad valandėlę mane kraus, bet dabar, kai matau, kaip darbai vyksta, čia užtruks ir porą. Na. Kylam. Tas gerai, apačioje, kur stovi prie priekabos galo kranas su distanciniu valdo. Viskas mato, gali vaikščioti aplinkui, nereikia krane sėdėti. Tai visai neblogai. Matai tiksliai, kur bitė pristoja prie žmogaus. Užstriga. Na, nenuvers tik tais. Jis vieną galą, matai, negali iki iš vienos pusės. Na. Bačiamai. Kad ir kas tai būtų, sakė bačiamai. Čia kokią kalbą, išsiverskit patys. Yra reikalų. Tai blemba, galėjo kelti su tuo apatiniu vienu ir būtų nebuvę problemų, nes vis tiek, manau, tas kranas pakeltų tiek. Čia jie biškį tokį žaidimą kaip ir atlieka. Čia jeigu kraus iki vakaro, tai čia užtruksim ilgai ir nuobodžiai. Na, krano vairuotojas sako, einu ir aš dviese. Eina savo. Biški varga vakarienė, ką? O va priedo aš su diržais, kai veržiau, kad dar jie arčiau pasilinko vienas prie kito. Bet aš kitaip ir negalėjau. Jeigu be diržų vešiu, tai kaip bus. Na, užkabino. Na. Pilsim. Nice job! Na. Kylam.
Na. Na va. Kaip lengvai. Bet va, virš galvos jiems skraida vienodai, šviežiniai net nebereaguoja. Man kažkaip vis tiek nelabai jauku būtų. O maža, kad ir vienas tas pagalys išsinertų kažkaip ir kristų ant žemės. Nu taigi užtektų jo vieną užmušti. Nereiktų visos paletės. Nu, pabiški. O, taip kažkaip jie ir iškraus. Vienas pririša, kitas atriša. Ir gerai. Einam pažiūrėti. Na, paukšt. Viskas. Krovinys padėtas. Važiuojam prie kito. Na ką, bičiuliai, mane vis dar tebekrauna, jau praėjo 1,5 valandos ir iškrovė beveik pusę priekabos. Tad kaip ir visi ispanai, jie čia niekur neskuba, viskas manjana. Tad aš manau jau su jumis atsisveikinu ir sakau jum ate. Nepamirškit paspausti like, užsiprenumeruoti kanalą ir parašykit komentaruose, kas jums patiko, galbūt kas jums nepatiko, ką norėtumėte pakeisti, pamatyti ateityje. Pabendraukim. Na, o dabar ate.